Labas, aš žinau, kad kalėdų metas yra tas metas, kada visi gali padaryti gerus darbus. Ir mes su žmona gerus darbus darom iš tikrųjų visus metus ir skiriam savo biudžetą aukojimui. Tačiau kalėdos yra tas metas, kada visi galim tapti šiek tiek geresni ir padėti tiems žmonėms, kam tos pagalbos galbūt reikia. Ir aš labai palaikau idėją vienas stiklainis, kur tiesiog yra mintis surinkti po stiklainį, galbūt po porą ir padovanoti toms šeimoms, kurios galbūt neturi kažkokį gerą prie savo stalo. Ir galbūt reikėtų tą stiklainį pasižiūrėti šiek tiek plačiau, negu kad tiesiog kažkokios į daržovės. Šiandien aš surinkau stiklainį, gila, per mažą stiklainį radau namuose vaikams. Tai tikėjausi, kad Lego tilps stiklainį, bet čia buvo laivus. Tai vaikams keliauja toks stiklainis, kurį aš būčiau norėjęs gauti mažas. Tai yra krūvas saldainių ir kad yra vis, bet Lego konstruktorius. Tai žinau, kad ir tu gali prisidėti, jeigu turi šiek tiek laisvų pinigų, galbūt ne tik pinigų, bet ir kažką tai savo namų sandėliuke skanaus ar saldaus, tai atnešk juos į vieno stiklainio tos prieimimo punktus, o visą informaciją rasi vienas stiklainis Facebook paskyroje. Tai gerų darbų tau ir linksmų švenčių. Iki.